Manau, daug kas nulėmė rungtynių pirmoji pusė mūsų netitverimai, jų antrieji šansai, jie turėjo iš pirmos pusės 15 taškų iš antrų šansų. Ir kitas dalykas buvo mūsų neišnaudotos greitos atakos, kai mes vieną po kitos greitoje atakoje turėjome pražangas puolime. Tai tokie pagrindiniai ir buvo niuansai, kurie davė rytui pajausti žaidimą, pasigauti kažkokį tai lydą. Ir tas kažkiek mumis išmušė. Kita pusė pradėjome ganėtinai neblogai, suintensyvinom gynybą, geriau rotavom, geriau išpildėm tai, kad treneris norėjo. Tai gal reikėtų paskui išlaikyti tą koncentraciją ir žaisti iki pat rungtynių galo. O džiugu tai, kad ir su treneriu kalbėjom, kad komanda sureagavo po praėjusių dviejų rungtynių, po tragiškų rungtynių su Nevėžiu, tragiškų rungtynių su Žalgiriu. Ir šiandieną su Rytu tikrai įrodė tą charakterį ir geresnį norą ir pasirodo, kad jie dar netostogauja, o tikrai dar norime kabintis ir norime būti ir to 7 vietoje ir tą patį rytą pabandyti įveikti ketvirtfinalio seriją. Tai tikiuosi, kad ne tik treneriai, bet ir visi mes tą linkmę eisime ir pasieksim tą, ką norim. Mes matėm po antros techninės pražangos Virginijui Šeškui, keletą kartų pakartojo, aš nieko nesakiau. Taip. Sakė kažką treneris ar nesakė vis dėlto? Kalbėjomės ir su kitais kolegom, nes tikrai nematėm rimtos priežasties duoti antrą techninę, nebent taip pakuždėjo jausį teisėjų, kad niekas negirdėjo, ką ten pasakė, bet tiek ir treneris sakė, tikrai tai nebuvo, manau, verta antros techninės, kad išvaryti trenerį iš rungtynių, bet tai yra mano nuomonė. Aš nežinau, teisėjai, jie priema sprendimus, jie sprendžia, kam duoti, kam neduoti ir ką švilp, ką nešvilp, tai čia yra ne mano darbas, čia yra jų darbas. Kiek pozityvo į komandą ir apskritai jums įneša toks Usmane Drame pasirodymas šiandien? Tai labai džiugina. Jisai parodė, kad tikrai gali žaisti, tikrai gali ir tam pauste būti geras, kaip pasakyti, taikinys, didelis taikinys, kur mes galime jį surasti, jis gali užsibaigti. Taip pat pridėjo agresyvumo ir 2-2 gynyboje. Tai labai džiugina, iš tikrųjų, labai tikimės, kad jis ir toliau išlaikys ir toliau demonstruos tą formą, kaip dabar jis įrodo. Kalbant apie žaidėjus, prieš šias rungtynes žiūrėjom tą, vadinkim, išplėstinę statistiką, tai, sakykim, su Ryanu Larsonu, bent jau skaičių žiūrint, atrodo, komanda funkcionuoja geriau, ten bendras pliusas minusas per 5 rungtynes plus 16, su Diante Garrettu minus 77, ar kažkiek taip, sakykim, ir treneriai, ir jūs žiūrite, kad su Diante Garrettu galbūt dar stringa kažkiek polimas, ar jūsų matymas kitoks? Ne, tai skaičiai irgi ir parodo tą statistiką, kokia jinai yra realybėj. Iš tikrųjų, gal kartais norėtųsi, kad geriau organizatumas būtų su Diante, bet manau, kad mes Diante galime daugiau irgi išnaudoti ir antroji pozicijoje ir jie gali sudaryti gerą duetą kartu su Ryanu. Ir gal Ryanas daugiau vis tiek jaučia tą komandą, jisai anksčiau atėjo, jisai žino tos žaidėjus, kai kurios iš kito klubo, tai jam yra kažkiek lengviau gal žaisti. O Diante vis tiek, to žaidimo ritmo pasirodo, žaidėjai praranda, ilgai nežaidė ir iš karto įeiti, parodyti gerą žaidimą yra sudėtinga, bet kad jisai yra, ta prasme, top klasės žaidėjas su labai geru mąstymu, tai yra faktas tik tais, kad dar jis neranda to ritmo. Ir kokia Edvino Šeškaus sveikatos situacija, jeigu kolegos nesumeluos, bet sakė praeitą savaitę, ne, kad nebuvo 100% pasiruošę žaisti? Realiai šitoj sezono stadijoje pas mūsų komandoje yra mažai, kurie nesiskūstų kažkokį tų skausmų, o tas skausmas yra vienam didesnis, kitiem mažesnis. Tai mes su tuo dirbam, šiai dienai jie pasiruošę yra žaisti, jie žaidžia ir mes neturėjom jokių nusikandimų, kad jis turėtų praleisti rungtynės ar dar kažkas. Smagu išlaikyti tą seriją Jonavoje, nepralaimėtų rungtynių ir ką atsiminsim gerą požiūrį, žaidėjai nusipelno tokių rungtynių. Galėjom, aišku, didesnių skirtumų laimėti, bet tai ne apie tai. Turim išsivežti pergalę, turim ruoštis atkrintamosiam, turim rotuoti žaidėjus, turim kažką pailsinti, išsivežam pergalę, išsivežam, tikiuosi, sveikus žaidėjus, dar reikės patikrinti Džiavinui, kas atsitiko, ir išsivežam Igną Urbaną, kuris atsidarė. Būtent į tą pusę ir norėjau pakreipti pokalbį tolimesnių klausimų. Ne tik Ignas Urbanas ir Gantas Kiržinauskas gavo minučių, ir Oskaras Plikys, Modestas Bobraitis. Kokį apskritai įspūdį palieka tie jaunieji krepšininkai, juos turint galimybę stebėti iš arti?
Visų pirma, jaunieji krepšininkai vakar žaidė gal po 35 minutės moksleivių lygos labai įtemptas rungtynės. Norėjusi juos šiandien tikrai daugiau žaist, bet turim irgi juos tą turėtų menį, kad jie negeležiniai, o taip pat šiandien jie patys savo nepadėjo kai kuriuose momentuose, nepadarydami tų kažkokių vadinamų protingesnių pražangų. Visą laik norisi juos kelti, liftinti ir jie turi suprast, kad ypač tokiuose rungtynėse prieš play-offus mes tikrai norim juos žaist, kad mūsų pagrindiniai žaidėjai būtų kiek įmanoma irgi švežesni, tai yra vienu šūviu tos du zuikius šaunam. Ir tas jaunas gauna savo šansą ir tas mūsų pagrindinis žaidėjas lieka kur kas švežesnis ir gaivesnis. Dar aišku, nėra tiksliai aišku, prieš ką žaisite play-offuose. Nedideli šansai yra, kad na, galėtų tai būti ir Jonavos, bet gal galėtumėt keli žodžius tiesiog apie Jonavą, kur buvo fokusas stabdant šią komandą šiandien, galbūt kas nustebino iš varžovų. 24 sekundės atidumas, tai yra svarbiausia gynyboje, nes turi tų triukų. Žinom, kad tų papaustinimų yra iš niekur, be kamuolio gerai juda. Žinom, kiek Furmanavičius gali dabar dominuoti su dešine ranka, manau, šiandien tą sukontroliavom. Atidarėm per daug Larsonui šiandien. Tie akcentai, žinot, to polime tu turi būti su jais labai geram spacinge, nes tų gamblinimų yra nemažai ir kai nulūšta dernys irgi tu turi būti solidesnis ir priimti teisingesnius sprendimus, atsinešant tuos taikinius ant kamulio, jau dernys nulūžęs. Bet manau, pakankamai solidžiai žaidėjai žaidė šiandien ir nesusigadinom nuotaikos tokiu laiku ir toliau turim ruoštis play-offams. Taip, gali būti ir jie, gali būti ir Mažeikiai. Ir tai yra dar vienas priežastis, kodėl mes negalim jiems pralaiminėti reguliaraus sezono, kažkokių duot to šviežaus oro gūsio, kad gali mus įveikti. Tai tas labai svarbu yra. Žinom, kokia stipri Jonava gali žaisti namuose. Tai rezultatus matom, kokie jie yra išvykose ir kokie yra namuose. Nėra ką daugiau čia pasakoti.